taip, ir faktas tas, jog vyriausias savo komandoje yra Giedrius Tankevičius, buvo traumuota Vasilija Pusytas. O štai kaip gerai nugarai krepšį sužaidžia Erikas Venskus. Dar kartą siūlosi Venskus ir vėl reikės priimti sprendimą. Vėl lieka 5 sekundės. Labai sunkus ir antrą kartą taiklus Eriko Venskus. Laimėjo kaip ir labas gas. Erikas Venskus baudos aikštelėje, žaidžia nugarą ir du taškais. Nelengva buvo gintis ir Apolai Ivanauskui ir Giedriui Stankevičiui. Venskaus tritaškį. Pritrūksta. Venskus leidžiasi žemyn prieš Zdanavičius ir vėl Venskus demonstruoja. Venskus. O čia tritaškai. Ir Venskus. Jie klaidinančių judesių ir du taškai. Ponas Argiūnas sakė prieš trečiąjį kėlinį, mes negalim jiems pasiūlyti tokio paties ūgio, svorio ir fiziškumo, bet energiją turim pasiūlyti. Atkovoti. Dabar žiūrovų vaidmenį užėmė. Esu rikiuotėje. Žinoma, tuo metu buvo ir COVID-19 atvejai Šiaulių klube, o Venskus Staniulis. Į kampą 3 minutės lieka iki ketvirto kėlinio pabaigo, žaidžia nugarą Venskus ir pataiko. Venskus atakuoja varžovą. Puikus judesys ir du. Donatui Motiejūnui prieš rungtynes. Televizorių kokį padovanoti. Šaldytuvą, mikrofoną, bangų krosnelę. Taip, ir manau, kad tai tikrai... Drąsiai. Meta žalgiriečiai, drąsiai ieško tų sprendimų perimetre. Erikas Venskus. Nei per antrą kėlinį nepavyko pelnyti aikštelės šeimininkams. Erikas Venskus, trečiasis. Labas gas su Kėdainių, Vilniaus ir Jonavos klubais. O čia Betsafe Lietuva. Ir trečias iš 5 pataikytų tritaškių. Venskus. Atsako. Venskus. Šio sezono Lietkabelio rezervų, aš net nebejoju, kad šio jauno ir perspektyvų žaidėjo kreivė dar kils į viršų. Erikas Prienai tikrai sugebėjo pateikti ne vieną malonų surprizą šiose rungtynėse. Erikas Venskus pateikė dar vieną. Teisėjas Armudo. Venskus. Žaidžia nugarą ir pataiko Erikas. Aštuonis ir šešias dešimtasis per vienerį rungtynes. Venskus iš toli pataiko. Demonstratyviai leido ją mesti Paulius Danusevičius. Simonavičius teisėjauja šiose rungtynėse, o čia jau pasirodė ir komandų starto penketai bei pirmoji labas gas ataka. Blokus visoje lygoje, kad savo komandoje turi Džiuaną Darhemą. Tas pats Rokas Gadiliauskas taip pat pasižymė ilgomis rankomis, nors ir stokoja fizinės. Vidas Staniulis. Visiškai laisvas pakilimo takas Erikui Venskui. Ir trūdo. Matius aiškus. Neturi tiek raumenų ir masės. Čia yra Apolas Ivanauskas gerai. Pastaruoju metu žaidė visai smagų krepšinį. Na, kalbu apie pastarąsias dviejas rungtynes. Paradime. Jonavos krepšininkai. Taigi čia pranašumas didžiulis, kurį turi šeimininkai. Labai greitas perdavimas. Ir du taškai. Toks mano vaizdas, jeigu rungtyniautų jis. Tačiau tai nesumenkina. Didesnis greitis, aštresnė gynyba. Ir va taip. Du prieš du su Venskų. Geras perdavimas. Iš eigos Jogminas. Dar vienas gražus. Su Peperi. Skučios eina į pagalbą po krepšių. Venskus nusimeta kamuolį ir geriausias labas gas metiko. Perasovičius jaunesnysis. Taip, Ivanas Perasovičius. Ir jis dabar su kamuoliu. Taileris Kevino prieš Eriką Venskų. Gerai, gerai laikosi Erikas Venskų. Įdomus susitikimas šiandieną Prienuose, nors atrodytų komanda žaidžia dėl garbės. Aukšte Petrilevičiaus užtvara Danusevičiui ir Erikas Venskų. Elmuras vienas prieš vieną gali žaisti į pagalbą Staniulis. Elmuro prasiveržimas ir dar kartą gesinamas metimas.